turėjo žmogus asilą, kuris daug metų kantriai nešiojo maišus į malūną, bet galų gale paseno, liko be sveikatos ir nebetiko darbui dirbti. Šeimininkas jau ketino daugiau jo nebešerti, bet asilas pajuto, kad gali jam liūdnai baigtis. Pabėgo nuo šeimininko ir iškeliavo į Brėmeną, ketindamas ten tapti miesto muzikantu. Paėjo galiuką, žiūri, kur tas ant kelio begulys. Lekuoja liežuvį išleidęs, lyg būtų balažin kaip nusilakstęs. Na, ko tu čia taip lekuoji, kandike? Klausia asilas. Ak, sako šuo, jau pasenau. Kasdien vis silpnyn einu ir į medžioklę nebetinku. Šeimininkas norėjo manimi atsikratyti, tai aš nuo jo pasprukau. Bet kaipgi dabar man reikės duoną pelnytis? Žinai ką, sako asilas, aš einu į Brėmeną ir būsiu ten miesto muzikantas. Eime su manimi, imkis ir tu muzikos. Aš skambinsiu liutne, o tu muši būgną. Gerai, sutiko šuo ir eina juodu toliau. Paėjo kiek, žiūri, tupi prie kelio katinas, susiraukęs kaip naginė. Na, kokia gi negeroji tave ištiko, senas kniauklį, kad toks surūgęs, klausia asilas. Kurgi čia būsi linksmas, kai bėdos iš visų pusių spaudžia, sako katinas. Ateina senatvė, dantys baigia atšipti, vis labiau traukia už grosnės patupėti ir pasnausti, negu eiti peliauti. Šeimininkė jau norėjo manimi atsikratyti, dar spėjau išnešti kudašių. Bet pasakykit, kad geri, kaip man toliau gyventi? Eime su mumis į Brėmeną. Tu gerai nusimanai apie naktinę muziką. Galėsi ten būti muzikantas. Katinui pasiūlymas patiko ir jis nuėjo drauge. Eina jie visi trys pro vieną kiemą. O ten ant vartų gaidys betupys ir kad rėkia iš visos gerklės. Ko tai baisiai rėki, kad net kūnas pagaugais eina? Sako asilas, kas atsitiko? Aš išpranašavau gerą orą, sako gaidys, nes šiandien grabnyčios. Marija išskalbė kūdikėliui marškinukus ir nori juos išdžiovinti. Bet rytoj sekmadienis ir ateina svečių. Tai šeimininkė vis tiek manęs nepasigailėjo, pasakė virėjai, norinti rytoj suvalgyti mane su sriuba. Tai ir šaukiu iš visos gerklės, kol dar galiu. Na ką tu, raudons keuteri, sako asilas. Verčiau junkis prie mūsų. Mes einam į Brėmeną. Kaip ten bus, taip, bet vis geriau negu mirti. Tavo gražus balsas. Ir kai mes visi užtrauksim, bus miela klausytis. Gaidys sutiko su pasiūlymu ir visi keturi patraukė toliau. Ėjo, ėjo, bet per vieną dieną Brėmeno miesto pasiekti nevaliojo. Vakare priejo girę ir nutarė ten pernakvoti. Asilas ir šuo atsigulė po dideliu medžiu. Katinas ir gaidys pasirinko nakvynei vietą aukštai tarp šakų. Gaidys net užplasnojo į pačią viršūnę, nes ten jam buvo saugiausia.
Prieš užmigdamas jis dar kartą apsidairė į visas keturias pusės. Ogi žiūri, tolumoje lyg ir ugnelė žiburiuoja. Ir sušuko savo draugams, kad netoliese turėtų būti namelis, nes mato žiburį bešviečiant. Asilas ir sako, jeigu taip, tai kylam ir einam ten, nes čia ne per geriausia vieta nakvyniai. Šuo pagalvojo, kad vienas kitas kaulas ir kasnelis mėsos būtų ne pro šalį. Ir patraukė jie į tą pusę, kur švietė žiburys. Netrukus pamatė, kad jis šviečia jau aiškiau. Ir juo toliau ėjo, juo labiau žiburys ryškėjo. Ir pagaliau jie priėjo skaiščiai apšviestus plėšikų namus. Asilas, kaip didžiausias, prisėlino prie lango ir pažvelgė vidun. Ką ten matai, pilki? Paklausė gaidys. Ką aš matau? Atsakė asilas. Matau stalą, nukrautą gardžiais valgiais ir gėrimais. Prie jo sėdi plėšikai ir išsijuosę puotauja. Kad taip mums, tarė gaidys. Taigi, o kad mes būtume jų vietoj, atsiliepė asilas. Ir ėmė jie tartis, kaip plėšikus išvyti. Pagaliau sugalvojo, ką daryti. Asilas atsistos priekinėmis kojomis ant palangės. Šuo užšoks asilui ant nugaros. Katinas užsilips ant šuns. O gaidys galų gale užplasnos į patį viršų ir atsitūps katinui ant galvos. Taip ir padarė. Paskui vienam davo ženklą, visi kartu, kad paleido savo muziką. Asilas bliovė, šuo lojo, katinas kniaukė, o gaidys kakarikavo. Paskui, kad grius visi pro langą į vidų, net stiklai sudžerškėjo. Išgirdę tokį baisų riksmą, plėšikai pašoko nuo stalo, pamanė, kad čia nekas kitas, kaip vaiduoklis pasirodė, ir persigandę išsilakstė po girę. O keturi draugužiai susėdo prie stalo ir puolė šluoti, kas ten dar buvo likę. Šveitė, lyg nuo bado sieto būtų nutrūkę. Sočiai prisikirtę, užgesino žiburį ir susirado savo vietą nakvyniai. Kiekvienas pagal savo prigimimą ir pripratimą. Asilas atsigulė ant sašlavyno, šuo už durų, katinas ant prieždos prie šiltų pelenų, o gaidys užlėkė ant skersinio pastogiai. Ir kad buvo pavargę po ilgos kelionės, greit ir sumigo. Kai praėjo vidurnaktis ir plėšikai iš tolo pamatė, kad namuose nebedega žiburys ir viskas atrodo ramu, jų vadeiva ir sako, be reikalo išsigandom ir išlėkėm kaip akis išdegę. Ir nusiuntė vieną į namus pažiūrėti, kaip ten kas. Tas nuėjo, žiūri, lyg ir viskas ramu. Užsuko į virtuvę žiburio užsidegti ir pamatė žibančias katino akis. Pamanė, kad anglis dar tebėra gyvos ir kyštelėjo degtuką, norėdamas jį užsižiepti. Bet katinas juokų nepripažino. Šoko jam į akis, purkštelėjo ir perėžė veidą nagais. Plėšikas baisiausiai persigando ir puolė bėgti pro galinės duris. Bet pašoko ten gulėjęs šuo ir stvėrė jam už kojos. O kai spruko kieme pro sašlavyną,
Asilas dar smagiai voštelėjo jam pasturgalinę koją. Nuo to triukšmo pabudo gaidys ir kad suriks nuo skersinio kakarėkų. Parlėkė plėšikas be kvapo pas savo vadeivą ir sako: oi, namuose sėdi baisi ragana. Ji purkštelėjo man į veidą ir perėžė savo ilgais nagais. O prie durų stovi vyras su peiliu. Jis persmeigė man koją. Kieme guli juoda pabaisa, toji, kad vos man medinė kuoka. O viršui, ant stogo, sėdi teisėjas. Tas, kad sušuko: duokit man čionai tą sukčių. Tai aš ir sprukau iš ten. Nuo to laiko plėšikai nedrįso į namus kojos kelti, o keturiems Brėmeno muzikantams taip patiko ten gyventi, kad jie nebenorėjo niekur keliauti. Ir jie visi kartu ten ilgai ir laimingai gyveno.